Labas vakaras, krepšinio gerbėjai. Tiesioginė transliacija pristato BMW. Sveiki atvykę į Lietuvos krepšinio lygos namus Vilniuje, kuriuose šiandieną Remigijus Milašius, BetSafe LKL prezidentas, turi ypatingą užduotį. Jo rankose netrukus bus citadelė karaliaus Mindaugo taurė. Štai ir jie saugiai supakuota. Na ir kelionė, taurės kelionė į Avia Solutions Group Arena prasideda. Tiesioginė transliacija komentuojame dviese, Karolis Tiškevičius ir Vaidas Čeponis. Sveikas, Karolis. Sveiki visi krepšinio gerbėjai. Beje, lygos vadovas taurė gabens naujų telaičių BMW iX visiškai elektriniu naujos kartos automobiliu. Jis išsiskiria itin dideliu nuvažiuojimo atstumu. Vien elektra, nepatikėsi, gali įveikti apie 630 km. Įspūdingas automobilis, išvaizda taip pat Vilniuje, na, reto grožio. Nepalyginsi su jokiu kitu automobiliu, kurį dabar savo kelyje sutiks Remigijus Milašius. Ir štai iš požeminio garažo Remigijus Milašius ir BMW iX jau pajudėjo. Na, kelionė Vilniaus gatvėmis yra gana paini ir svarbiausia yra išlaikyti kursą. Avia Solutions Group Arena nuo Lietuvos krepšinio lygos ofiso nėra toli, bet suklysti, žiedų nuvažiuoti ne ten, pasukti ne į tą pusę nėra sudėtinga. Taip, be bejonės, matome dar vienas posūkis. Novatorišką automobilio dvasę galima pastebėti vos tik į jį pažvelgus, kaip važiuoja saugiai ir užtikrintai. Kelionė, aišku, svarbi ir svarbiausia nesuklysti. Ir jau dabar panašu, kad Milašius nusuko ne visai link Avia Solutions Group Arenos. Čia gali būti klaida. Gali būti klaida, kurią netrukus reikės taisyti. Taip, žiūrėsime, kaip išsisuks iš tos situacijos. Lygos vadovas atsidūrė kažkur miškuose, bet gerai susiorientuoja, kokia verpstė ir toliau juda. Arenos link lygos prezidentas. Reikia skubėti, o štai čia toks. Greičiau už Luką Lekavičių. Na, nieko nepasakysi ir jau akivaizdu, kad Remigijus Milašius netrukus bus Avia Solutions Group arenoje. Kelionės tikslas pasiektas. Naujasis Lietuvos krepšinio lygos partneris BMW.